He won the lottery and died the next day. It's a backfire in your Chardonnay. It's a death row pardon, 2 minutes too late. Isn't it ironic? Don't you think? It's like rain on your wedding day. It's a free ride when you already paid. It's a good advice that you just didn't take. And who would have thought the guy? It's a funny way of sneaking up on you when you think everything's okay. Everything's gone right. Yeah, life is a funny way. All that you love when you think everything's gone wrong, and everything blows up in your face. Oh, oh, oh. The traffic jam when you already laid a new smoke sign on your cigarette break. It's like 10,000 spoons. To think a little too ironic. Yes, yeah, I really do think it's like rain on your wedding day. It's a free ride when you already pay. It's a good advice that you just didn't take. But you wouldn't want if you got. Žiūrėsime, ką pasakys mokytojai. Pradėkime nuo Donato. Carol, yes? Yes. Aš vis dar jaučiu nuoskaudą. Atsiprašau. Bla, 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 nieko nesakyk, nieko nesakyk. Už šitą spyrį? Ne, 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 ne. Už tai... Smurto nebuvo. Ne, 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 nebuvo tikrai smurto. Buvo viskas labai šiš. Jis tiesiog tavęs nepasirinko. Aš noriu pasakyti, kad aš vis dar pamenu, kai tu paklausi manęs, ar tu manęs nori, o aš atsakiau labai. Ir tu nuėjai pas kitą. Donatai, suprask, kartais užtenka tik žinoti. Ok. Aš tikrai atsiprašau. Rimtai. Bet kaip bebūtų, aš jaučiu iš to žmogaus, tiesą pasakius, tokią konkurenciją teisingą savo komandos atžvilgiu, nes manau, tas žmogus yra potencialus realiai finalistas. Ir taip, ir o kadangi turiu tą pasakyti, tai manau, kad mano žodžiai tikrai pasiteisins. Ir šitas žmogus yra stipriausias Rūtos komandoje. Tai yra Carol. Yes. Ačiū, Donatai. Rūta nereaguoja, jos nuomonę sužinosim vėliau. Fara, jūs kaip mėgstat? Šiandien patiekalas kaip jūs mėgstat? Kokios mintis? Aš tai pradėsiu koja žemę rausti. Kaip senas arklys. Pulius. Ja, visų pirma, nu, aš žinokit, esu toks nustebintas. Esu toks nustebintas per kelias savaitės padaryti tokią pažangą savo dainavime. Tai čia aš dar kartą pasikartosiu, kad čia buvo Rūtos deivės koja. Reiškia, kad vat taip gavosi, kad gerai, netyčia buvo paspausta. Viktorija, aš labai noriu pabučiuoti jūsų kaktą. Tiesiog aš nustebęs. Veronika! Veronika, atsiprašau. Ja, jūs nustabė. Jeigu jūs tobulėsit kas savaitę tiek, kiek jūs dabar patobulėjot, tai po pusės metų jums lygių nebus.
Jūs tada drąsiai galėsit dainuoti vienoje scenoje su savo nuostabia mokytoja Rūta, žinokit, ir jūs labai teiksit vieną kitai, bet kol kas dabar dar visų dainavimo manierą, intonavimo, visų scenių elgesių, kol kas jūsų priešininkė yra stipresnė, galiu pasakyti, bet jums, nu, jums tikrai, jums labai gražus, tiesus, šviesus kelias prieš akis. Labai ačiū. Tai buvo Faros žodis. Ačiū jums. Na, jau sėdė tokie nusisukę viens nuo kito, gal susipikot? Aš išėjau į kitą kambarį. Į kitą kėdės galą. Aš tai turiu pasakyti komplimentą Rūtai. Rūtai. Dėl to, kad tas, kaip sakant, netyčiukas, kuris stovi vat scenoje, Veronika, ji padarė didžiulę pažangą tavo dėka ir ji uždainavo kitų balsų, nes jei nebūtų tavo kojos paspaudimas, jei nestovėtų scenoje ir neparodytų, ką jie iš tiesų gali. Aš galiu pasakyti, kad jos lygiai vertės yra. Na kągi, dabar pereikim prie jau mamytės, taip, jūsų mokytojos. Aš labai džiaugiuosi, kad man pavyko atrasti tokį kūrinį, kuris jūs abi galėtų atskleisti ir po vieną ir duetu. Tai čia buvo tokia sėkmė ir, nu, sakykim, ten mano tas išvalgumas, žinot, nu, neslėpkim. Ir nieko nėra maloniau, kaip pajausti, kad, na, ne veltui ta mano koja ant to mygtuko užlipo. Nes tu buvai verta bent jau dvikovų, tai tikrai. Nes šitam kūrinį tu ne tik, kad labai gerai pasiruošiai, tu išklausiai pastabas, tu stengiaisi daryti viską ir aš manau, kad tu pasirodėjai puikiai taip, kaip tu galėjai, taip tu pasirodėjai puikiai. Ir buvo, žinok, labai įdomu tavęs klausytis, Veronika. Tu buvai visiškai nestereotipinė ir nebuvo tos mergaitės, kuri kažką kažkaip dainavo atrankų metu. Tu turėjai savo charakterį, savo spalvą, tu buvai labai įdomi ir šita daina tau labai tiko. Ir beje, tam tikrose vietose tu man patikai netgi labiau už Karoliną. Nepyk, kad aš tave taip vadinu, grinai iš keršto, nes manęs, kiek beprašydavau vadinti Rūtą, vis tiek mane Ščiogolevaitė, du Ščiogolevaitė žurnalistai. Tai va dabar į tu pajaus, ką tai reiškia. Aš tikiu tavim. Aš žinau, kad tu padarysi viską, kas tavęs prašoma ir... Aš džiaugiuosi, kad tu mano komandai kerai. Teisingai, o mane pavyzdžiaus kažkas dėl. Va, tai tad dvinkim. Pabūkim. Blemuškį, nu. Ech, dulkėtas kelia. Donci, biški, duok, palik ir farai truputėlį. O, aš ką kalės vaikas. Aš suknelę palikau. Aš norėjau, bet žmona neleidžia. Pragusis sėdėt, sakiau. Aš jums SMS-kę parašysiu. О, мой Бог, аж я так всеверкю. Viskas nusiraminau turbūt. Iš tikrųjų, tai norėčiau pasakyti, kad labai ačiū, kad išvelgėt nors kažką, kad aš patobulėjau, kad aš gražiai padainavau. Ačiū štai, tai iš tikrųjų mane labai pastumės į priekį. Man yra tik 16 metų, aš dar turiu visą gyvenimą prieš akis. Faktas. Ir ypatingas ačiū Rūtos kojai. Taip, labai ačiū. Taip. Ačiū tau labai, tu buvai nuostabi. Bet gal mes turėtumėm vagystę. Tu esi atvira vagystė. Pabūkim 3 sekundės tyloje. Taip. 3, viskas, ačiū. Elitas, 10 metų kokybės.